Labą dieną, Seimo nariai, pirmininkaujantis konferencijos dalyviai. Aš jums pristatysiu Lietuvos profsąjungų lygos opoziciją. Tai Lietuvos profsąjungų lyga jau nuo pat vadinamos optimizacijos pradžios pasisakė prieš neapgalvotą sostinės viešojo transporto reformą. Ši lygos pozicija rezoliucijos forma yra priimta 2013 metų sausio 12 dieną suvažiavime. Aš ją labai greitai perskaitysiu. Lietuvos profsąjungų lygos delegatai išklausė informaciją apie situaciją Vilniaus miesto viešajame transporte ir ryžtingai nesutinka su Vilniaus miesto savivaldybės ketinimais optimizuoti viešojo transporto sektorių. Remiantis oficialia informacija, Vilniaus miesto savivaldybė nuo šių metų Liepos mėnesį planuoja ne tik panaikinti 10 autobusų ir 8 autobusų ir 8 troleibusų maršrutų, bet ir aktyviai skatina tramvajaus įdiegimo projektą, kurio šiandien skelbiama kaina yra apie 300 milijonų litų. Tokie Vilniaus miesto savivaldybės veiksmai vertinami kaip skuboti, nepagristi, ekonomiškai neracionalūs ir netitinkantis ne tik viešojo transporto įmonės darbuotojų, bet ir didžiosios gyventojų daugumos interesus. Atsižvelgiant tai, kas aukščiau išdėstė, Lietuvos profsąjungų lyga visomis įmanomomis ir teisėtomis priemonėmis sieks apginti viešojo transporto darbuotojų ir sostinės gyventojų interesus. O taip mes, kaip ir daugelis kitų profesinių sąjungų, pasisakoma už oro dirbančių žmogaus gyvenimą Lietuvoje. Tai pirmiausia darbo vietos, darbo užmokestis, socialinis garantijos. Aišku, jeigu bus sunaikintas troleibusų parkas, tie darbuotojai, ypač moterys, jos tikrai nepersikvalifikuos į autobusų vairuotojus ir praras savo darbo vietas. Kas šiai dienai, manau, prie tokios bedarbystės Lietuvoje yra aktualiausia. Mes už ekologiškai švarų ir saugių darbo vietų plėtrą ir kūrimą. Todėl mes negalime ramiai žiūrėti, kaip sąmoningai naikinama ekologiško Vilniaus troleibuso infrastruktūra, kurią mes dar šiandien turime ir galime ją plėsti. Apie tai kalbėjo čia anksčiau, o pranešėjai, kad šią infrastruktūrą galima plėsti kad ir galima patys net ir troleibusus gaminti. Kaip ir buvo prognozuota Vilniaus viešojo transporto optimizacija, pirma, tai prailgino Vilniaus žmonių kelionės Vilniaus viešojo transportu. Aš pirmą važiavau 40 minučių, dabar valandą 20. Įnešė sumaištį, tai čia yra elektroniniai biletai ir visokie skydai, ir o stotelių pakeitimas, taip pat darbuotojai neužtikrinti darbo vietomis. Aišku, jeigu troleibusą vairuoja toje, šiandien vairuoja, o rytoj galvoja, kaip jai reikės išlaikyti šeimą, tai yra baisu. Tai ką daryti? Taip, pirmiausia, mes turime atsižvelgti į ekologiją. Čia daug kas kalbėjo, o nesikartosiu. Saugumą. Čia kaip tik kalbėjo apie tas avarijas, irgi nesikartosiu. Čia norėjau daugiau papasakoti. Patikimumą ir patogumą. Ekonomiškumą, irgi daug kas kalbėjo, aš nekalbėsiu, nes vidaus degimo varikliai daugiau sunaudoja mūsų pinigėlių. Na, aišku, darbuotojų lūkesčius. Šiai irgi galėtume kalbėti visą paskaitą, bet apie tai nekalbėsiu, tikrai noriu sutaupyti jums laiko. Atleiskite už tokį skubatumą, jeigu bus man klausimų vėliau.